suvokimo kryptis. Žmogaus suvokimas leidžia mąstyti tik 3D formatu. Tai reiškia, kad imami nedaugiau kaip 3 komponentai – laikas, erdvė ir taškas. Esmė ta, kad tas taškas gali būti suvokiamas ne tik konkrečiame laike ir erdvėje, bet ir visai kituose matmenyse. Tas pats taškas egzistuoja ir amžinybėje. Jūs ir vėl mėginsite tai suvokti, imdami tuos pačius 3 komponentus – amžinybę, bendrąją erdvę ir tašką. Ir vėl viską lyginsite iš tų pačių pozicijų, nors mėginsite aprėpti daugiau. Kai mėginate analizuoti kokį nors tašką, pavyzdžiui, sielą, imate tą tašką kaip pagrindą ir aplink jį dėliojate informaciją. Jūs išryškinate tą tašką ir to taško erdvėje esančią jums žinomą informaciją. Vadinasi, paimate tai, ką žinote, ir prilipdote prie to taško kaip realybę. O tai, ko nežinote, nepriskiriate tam taškui ir taip iškraipote tikrąją realybę. Štai paprastesnis pavyzdys – jūsų kaimynas. Nes apie kaimynus daug ką žinote. Kaimynas – tai taškas. Jūsų žinios apie kaimyną – jūsų sukurta realybė. Bet jūs galite nežinoti, ką kaimynas mėgsta, kas jam svarbu, kokius jo vertybės. Jūs imate tašką kaimyną ir apipinate jį savo susikurtų įvaizdžių. Tas įvaizdis tik iš dalies gali atitikti kaimyną. Tai nėra tikra realybė, nes jūs nežinote visumos. Dažniausiai tai jums netrukdo turėti savo nuomonę apie kaimyną. Kai imate tam tikrą tašką ir jį analizuojate, iš erdvės ir laiko paimate tik tai, kas jums suprantama, aišku ir tinkama tam taškui. Ir tik tada pagal save sukūrite to taško realybę. Jums tai bus visiška tiesa. Mokslininkai, analizuodami tam tikrą objektą, atlieka bandymus, padaro išvadas ir tiki, kad sukūrė nekintamą tiesą apie tą objektą. Jie rėmėsi tik tuo, ką žinojo, ką pavyko suvokti ir įrodyti. Jie nepaėmė jiems nežinomų komponentų. Bet jeigu nežino, dar nereiškia, kad jų nėra. Noriu pasakyti, kad analizuodami tam tikrą tašką, kad ir koks būtų objektas ar subjektas, jį imate kaip pagrindą, o aplink jį sudėliojate informaciją, kurią žinote ar atrandate. Jūs sukūrėte įvaizdį, bet tas įvaizdis atspindi tik jūsų suvokimo jėgą, o ne pačią realybę. Norint analizuoti konkretų tašką, nereikia jo imti kaip pagrindo. Turite paimti mažiausiai 3 skirtingus taškus, suvokti jų egzistencijos paskirtis ir išsiaiškinti, kaip tie taškai gali veikti jūs dominantį tašką. Neimate to taško kaip pagrindu ir nedėliojate aplink jį savo informacijos, o tiesiog stebite, kaip kiti objektai ar subjektai jį veikia. Jums atsivers matymas, kad jūs dominantis taškas visai ne taškas, o begalinė struktūra – vis kitokia skirtinguose energiniuose lygmenyse. Pats taškas praranda griežtą materijos formą. Jeigu jūsų pasirinktas taškas yra kėdė, čia neišvedžiuosi daug teorijų, nes jūsų pasirinkta materija – tai konkretus gaminys laike ir erdvėje. Bet jeigu analizuosite žmogų arba kokį nors reiškinį, pavyzdžiui, subatominių dalelyčių judėjimą, negalite naudotis 3D suvokimu, nes tai tinka tik fizinei materijai apibūdinti. Jei taikote tuos pačius tyrinėjimo metodus, kaip tyrinėdami fizinę materiją, susidarote itin subjektyvę nuomonę, nes neatsižvelgite į tuos kintamuosius, apie kuriuos nežinote. Nežinomus kintamuosius galite atrasti analizuodami kitus objektus ar subjektus ir jų įtaką jūs dominančiam taškui. Tai kaip su gerumo sąvoka, apie kurią kalbėjau. Jeigu manote, kad esate geri, nes daug ką darote gerai, tai dar nereiškia, kad esate geri. Nes norint būti geram, reikia daug ko nedaryti. Reikia paimti tam tikrą analizuojamą tašką ir pritempti prie jo tam tikras tiesas, o analizuoti viską, kas susiję su tuo tašku, kad galėtumėte įvertinti santykį tarp to taškų ir kitų taškų.
Kalbu apie tai, nes ši knyga užrašyta kitaip nei kitos. Kitaip pateiksime jums žinomas tiesas. Turiu išjudinti jūsų dabartinį suvokimą apie aplinką, kad galėčiau pateikti kitokį realybės vaizdą. Sakysite, kam to reikia, juk ir taip gyventi gera. Tegu to užsiima mokslininkai, o ne paprasti mirtingieji. Esmė ta, kad ne vien mokslininkai kūrė gyvenimą, o kiekvienas žmogus. Kiekvienas žmogus turi suvokti, kokia yra jo gyvenimo realybė ir kiek daug nežinomų kintamųjų yra toje realybėje.